Mitai ir faktai. Sveiki gyvi žinių radio klausytojai, eteryje laida Mitai ir faktai, prie mikrofono psichologas Andrius Kaluginas. Šiandieną kalbėsime apie meditaciją. Apskritai vis dažniau kalbama apie meditacijos naudą arba žalą netgi. Vis dažniau mūsų aplinkoje mes matome medituojančius žmonės. Ją taiko tiek asmeniniam tobulėjimui, tiek versle ir netgi santykių terapijoje. Tai kasgi yra šiuolaikinė meditacija? Kada ir kaip jinai yra taikoma? Ar visiems jinai tinka? Būtent apie tai šiandieną mes pasikalbėsime su autoritetu šioje srityje, žmogumi, kuris tikrai ne tik išmano, bet ir jau daug metų praktikuoja vadinamą gydomąją meditaciją. Taigi mūsų šios dienos svečias yra gydytojas, psichoterapeutas, Lietuvos įsisąmoninimų grįstos psichologijos asociacijos prezidentas, Lietuvos biologinės psichiatrijos draugijos prezidentas, daktaras Julius Neverauskas. Sveiki, Juliau. Labą dieną. Sveiki, malonu, kad atvykote. Tai meditacija. Šiaip turbūt daugumai šitas žodis, šita sąvoka ir veiksmai asociuojasi su kažkokia mistika, su dvasiniu keliu, su, nežinau, čakrų atsiverimu, su karmos pataisimu. Tačiau, jūs kaip gydytojas, man, Juliu, ir pasakykite, ar tiesa, kad meditacija ne tik atveria čakras, bet ir gydo? Mhm. Šiuolaikinė meditacija, iš tikrųjų, galiu labai aiškiai teikti ir pasakyti, jinai gydo, ir tą galima pagrįsti daugybė mokslinių tyrimų. Jūs pasakėte, šiuolaikinė meditacija gydo. O tai kas yra būtent šiuolaikinė meditacija ir kuo jinai skiriasi tada nuo tradicinės? Mhm. Šiuolaikinė meditacija būtent yra paimti metodai, kurie išugdo žmonėse gebėjimus ir savybės, leidžiančius save geriau valdyti, geriau bendrauti ir santykiauti su realybe ir valdyti savo sąmoningumą ir dėmesingumą. Tai vienas iš tokių plačiausiai žinomų šiuolaikinės meditacijos metodų, tai yra mindfulness tipo meditacijos arba sąmoningumų grįstos meditacijos, yra įrodyta daugybė tyrimų, kad jos padeda sergant depresija, sergant nerimo sutrikimais, taip pat padeda versle, darbe, kariuomeniai, mokyklose, pedagogikoje, įvairiose gyvenimo srityse. Čia yra pasaulinė praktika, aš taip suprantu. Taip, pasaulinė praktika, ji egzistuoja šiuo metu apie 25 metus ir vystosi labai dideliu greičiu ir vis daugiau sričių gyvenimui įvairiose pasaulio valstybėse priima šią praktiką ir praktikuoja. Net pavyzdžiui, Britanijos parlamente apie 300% parlamento narių yra mokęsi specialiuose kursuose būtent šitos meditacijos. Būtent mindfulness. Taip, būtent mindfulness meditacijos. Kuo, Juliau, tada mindfulness skiriasi nuo tradicinių budistinių arba induistinių ar kitų dvasinių meditacijų? Joje yra visiškai atsisakyta bet kokio religinio turinio. Tai ni čakrų netveria? Bet kokio, ne. Bet kokio mistinio. Bet šiaip gali meditacija atverti čakras? Aš šito nežinau, aš nesu specialistas, reikia kviesti kitos ryties specialistą. Aš esu gydytojas, esu mokslo žmogus gydytojas ir užsiimu tuo, kas yra pagrįsta moksliniais tyrimais. Tai šiuolaikinė meditacija, ji padeda įvairiausiais atvejais ir apima savyje gana paprastas praktikas, jos gali būti formalios, tai yra, kai jas mes darom specialiai, ir gali būti neformalios, kai mes jas darom kasdieniam gyvenime. Ir jeigu žmogus daro, nesvarbu, ar jis tiki ar ne, tos praktikos veikia. Netgi tikėti nereikia. Ne, tai kaip aš sakau savo kursantams, jeigu jūs netikit, kad raumuo stiprėja kilnojant svarmenis, bet vis tiek kilnojant svarmenis, raumuo vis tiek stiprėja. Labai elegantiškas pavyzdys, ne. Metafora. Juliau, tai kaip konkrečiai veikia? Nes aš žinau, kad jūs ir pats praktikuojat mindfulness. Daug metų. Ir esate būtent mindfulness arba skamba išverstai įsisąmonimų grįstos psichologijos, Lietuvos asociacijos pirmininkas, prezidentas. Kaip tai veikia? Jinai veikia formalios, dviem... neformalios praktikos, jau pasakėt, bet va, kaip? Dviem tokiais būdais. Viena tai
žmogus pradeda, kai jeigu jisai praktikuoja, jis pradeda matyti realybę su kuo mažiau iškraipimu. Nes mes niekas nematom realybės, kaip jinai yra, nes mes ją iškraipom, pavyzdžiui, tokiais iškraipimais, kad viskas arba nieko, tai yra labai dažnai iškraipimas. Dažnai mes spėjam ateitį ir manom, kad galim žinoti ateitį, kas iš tikrųjų yra netiesa. Kartais mes kabutėse skaitom kitų žmonių mintis ir daugybė yra vadinamų mąstymo klaidų. Tai jeigu mes... Čia jau kognityvinė terapija. Taip, bet jeigu mes medituojam, mes išugdom gebėjimą matyti tik tai, kas yra ir viskas. Pavyzdžiui, jeigu mes medituojam į žvakės liepsną ar matom žvakį, tai mes matom tik tai žvakės liepsną, jokių dvasių mes nematom, matom jos formą, jos spalvas besikeičiančias, gal kažkokį dūmelį matom ir trumpėjančią žvakę. Ir nieko daugiau. Jokių mistikų, jokių dvasių, jokių kitų dalykų. Jokių stebuklų. Taip. Tai smegenys išmoksta matyti realybę tokią, kokia yra. Antras dalykas, ko išmoksta smegenys, tai savo dėmesio valdymo. Nes žmonės savo prigimtyje labai jautrus yra grėsmiai. Ir jeigu yra kažkoks tai grėsmingas objektas, arba žmonės priima jį kaip grėsmingą, tai mūsų dėmesys nukrypsta į tą. Yra labai jautrus negatyvui, tai kas yra neigiama, ir mes irgi dėmesį nesąmoningai, nevalingai perkeliam į tai, kas neigiama. Tai jeigu mes praktikuojam šitą pilną protavimo arba sąmoningumo praktiką, tai tada mūsų smegenys išmoksta valdyti dėmesį ten, kur mes norim jį kreipti, o ne ten, kurį pritraukia tie tokie, nu, grėsmingi kažkokie tai stimulai arba neigiami. Iš to, kiek aš žinau, nes aš taip pat tikrai daug domiuosi ir praktikuoju, taip. Ir tai, ką jūs dabar pasakėte, tai čia praktika gal tinkamesnis žodis už meditaciją. Kodėl meditacija? Tada mindfulness meditacija. Kodėl? Ar čia tiesiog... Kad... Meditacija, toks žodis, jisai tiskilės iš žodžio galvojimas, o iš tikrųjų tai meditacija yra dėmesio sutelkimas į norimą objektą ir nuolatinis dėmesio gražinimas, kai pasiim, kad jisai nuklysta nuo šito objekto. Ir viskas. Ir nieko daugiau. Jokių vėlgi dvasių ir nieko. Tai yra tik tai dėmesio sutelkimas. Tai pats žodis tą ir reiškia, o praktika tai reiškia tai, kad mes nuolatai darom. Jokių būdų nepadeda tai, kad mes apsisprendę sutelkti dėmesį ir manom, kad kai mums reikės, mes jį sutelksim. Aš dar vieną metaforą naudoju. Kad jeigu jūs apsisprendžiate pasipriešti kokiem nors užpuolikam gatvėje, tai šito apsisprendimo jūsų neužteks, jeigu jūs nebūsite įsitreniravę. Taip, tai reikia mokytis ir treniruotis pradžiai, o ne mūšio lauke, pratybose. Tai šitos praktikos meditacinės irgi jos veikia, tik tai jeigu mes jas praktikuojame ir išmokstame daryti. Ar visi gali išmokti? Ar reikia kažkokių ypatingų reikalavimų, įgūdžių? Pavyzdžiui, tradicinėje meditacijoje turi būti lankstumas ypatingas, atsisėsti į lotoso pozą, arba turi būti kilimėlis, arba vieta kažkaip ypatingai rami. Labai geras klausimas, nes šiuolaikinėje meditacijoje visiškai nereikia nieko ypatingo, jokių pozų, jokių sėdėsenų, nieko. Tiesiog gali būti pati paprasčiausia praktika. Tai yra sutelkti dėmesį į savo kvėpavimą. Viena iš tokių praktikų. Taip, viena iš praktikų ir įsisąmoninti, suvokti savo įkvėpimą, iškvėpimą, o jeigu norim, tai dar daugiau pauzę tarp įkvėpimo ir iškvėpimo ir pauzę tarp iškvėpimo ir įkvėpimo, kurios visada yra, nors kartais, ką galim matuoti, labai trumpos. Ir jeigu mes taip sutelksim dėmesį, pavyzdžiui, keliom minutėm, tokiom 5 minutėm, mūsų smegenyse jau įvyksta pokyčiai. Mūsų smegenys mokosi sutelkti dėmesį į ten, kur mes norim. Ir pats svarbiausia pastebėti, kai tas dėmesys nuklysta. Nes mūsų mintys, emocijos tą dėmesį graibo ir atitraukia nuo pasirinkto objekto. Priminsiu, kad šiandieną mano pašnekovas yra gydytojas, psichoterapeutas, Lietuvos įsisąmoninimų grįstos psichologijos asociacijos prezidentas, Lietuvos biologinės psichiatrijos draugijos prezidentas, daktaras Julius Neverauskas. Juliau,
aš taip suprantu ir žinau, kad mindfulness konkrečiai va ir jos ir teorija, ir praktika didina sąmoningumą. Jūs daug kalbate apie dėmesį, tai čia tokia, kaip galbūt techninė priemonė, dėmesio sutelkimas, bet viena, mano manimu, iš tokių pagrindinių, galbūt teigiamų mindfulness arba šiuolaikinės meditacijos orientyrų, tas yra sąmoningumo didinimas. Kaip čia su tuo sąmoningumu? Kodėl jis tai didėja? Taip, tai yra tokia sąvoka, kuri apima keletą komponentų. Tai vienas iš jų yra, kaip aš sakiau, matymas realybės tokios, kokia yra. Tai vienas komponentas. Antras komponentas, kuris labai svarbus, yra pripažinimas realybės tokios, kokia yra. Nes kartais mes tiesiog nenorim pripažinti realybės. Mes ją matom, bet mūsų protas ją atstumia ir sako, ne, tai būt negali, taip nėra, tai būt negali. Tai antruoju žingsniu mes pripažįstam realybę, trečiuoju mes darom išminties vadinamą pauzę prieš priimdami sprendimus ir prieš reaguodami į realybę. Nes visada mūsų reakcija į ją priklauso ne nuo pačios realybės tiek, nuo mūsų interpretacijos, kaip mes ją interpretuojam. Ar grėsminga, ar teigiama, ar neigiama. Ir skirtingi žmonės tą pačią realybę gali interpretuoti skirtingai ir į ją reaguoti skirtingai. Tai tas sąmoningas žmogus, jisai padaro išminties pauzę, kad ir kokia jinai trumpa bebūtų, gali trukti akimirką tik tai. Ir tada sąmoningu būdu apsisprendęs reaguoja į šitą realybę. Ir valdo savo emocinės reakcijas į stimulus. Tai galim toks kompleksas, jisai duoda tai, ką mes vadinam sąmoningumu. Tai čia toksai gaunasi žemiškas, nereliginis, bet visgi nušvitimas. Aš naudočiau kitą žodį išmintis. Mes turim labai gerą žodį išmintis. Ir būtent išmintingi žmonės, jie tą daro. Ir kartais jie, dažniausiai nėra mokęsi jokios meditacijos ir nieko, bet jie tiesiog yra išmokę tokio reagavimo būdo ir naudoja tą praktikoje nuolat. Tai reiškia, kad kažkas intuityviai praktikuoja. Dažniausiai tai išmoksta iš tėvų jau reakcijų. Labai daug galima išmokti, jeigu mes esam smalsus, smalsumas irgi eina į sąmoningumą. Kai mes atsisakom reaguoti, kad tai yra gerai arba tai yra blogai, atsisakom iš ankstinio vertinimo, bet jungiam savo smalsumą. Kas tai yra? Ir tada mes galim stebėti, ką tik norim. Aplinką, gamtą, žmonės ir padaryti savo išvadų smalsiai, be iš ankstinio vertinimo. Nes vertinimas ypatingai, jeigu jis yra gerai, arba blogai, iš karto jau iškraipo realybę. Nes dažniausiai tam pačiam reiškinyje yra ir tai, ką mes galim sakyti gero, ir tai, kas yra blogo. Jeigu mes uždedame etiketę vieną, tai jau mes iškraipom realybę. Mes tik pusę to reiškinio matom. Ir tada būtent meditacija padeda mums matyti tikrovę realybę tokią, kokia jinai yra. Visą reiškinį. Tai iš esmės, jinai iš tikrųjų atveria tik ne čakras, o tikrovę. Taip, o čia labai puikiai išvalga. Ir tada mes galime, tas pilna protavimas, arba gal dar netgi gaunasi pilna gyvenimas. Gyvenimas tampa pilnesnis. Ja. Ir per tą pilną nežinau net kaip čia ta sąvoka, pilna gyvenimas suteikia mums ir sąmoningumą, ir galimybę kontroliuoti savo dėmesį. Aš taip suprantu. Taip, kalbant apie gyvenimą, tai iš viso yra toks įdomus dalykas, nes kartai žmonės sako, neaišku, kur praėjo savaitė, ar neaišku, kur praėjo mėno, arba labai vasara. Labai dažnai, ypač verslininkai, skubantys žmonės. Metai, kur praėjo. Tai aš tada keliu klausimą, kam tada naudoti kokius nors vitaminus arba kokias priemonės palyginti gyvenimą, jeigu tu neatsimeni jo, jeigu tu gyveni ir jis neaišku, kur praeina. Tai būtent sąmoningumas arba šitos praktikos jos leidžia matyti gyvenimą, jį valdyti, jame būti. Tai tas yra labai svarbu. Ir iš tikrųjų tai tas subjektyvus jausmas gyvenimo, jisai labai stiprėja ir pasitenkinimas jo irgi. Taikant mindfulness, tai šiuolaikinė meditacija. Taip, būtent. Bet tai yra labai svarbu, nes jeigu grįžtant prie pirmo klausimo,
kad šiuolaikinė meditacija ne tik praturtina dvasinį gyvenimą, bet ir fiziškai gydo ir psichologiškai taip. Gydo. Tai grįžtant prie jo ir dabar tai, ką jūs dabar pasakėte, tai čia ir yra galbūt tas gydomasis efektas. Kas konkrečiai gydo? Kad susibalansuoja na, vidinis požiūris į save, į gyvenimą, į kitus žmonės. Tu pradedi stebėti tą tikrovę, savo laiką valdyti. Keltas aspektų gydo. Vienas aspektas, kad mes nustojam iškreipyti realybę ir būtent reaguoti į ją tokiu iškreipytų būdu, kas yra būdinga, pavyzdžiui, žmonėms turintiems nerimo sutrikimus arba depresiją, jie toj realybėje ir mato tai, ko bijo ir kas juos vargina ir kas juos kankina. Jie išima iš realybės tuos blogosius aspektus, tada mes matom ją visą ir mes ją neiškraipom. Antras dalykas, mes taip gyvendami, mes žymiai turim tokį išminigiai santykį su savo kūnu, su savo psichika ir mes juos valdom žymiai geriau. Ir trečias dalykas, pavyzdžiui, kai kurios praktikos jos tiesiog apima tokį sveiką požiūrį, kaip pavyzdžiui dėmesingas arba sąmoningas valgymas. Kartais mes susimetam tą maistą į save, į savo kūną automatiškai šito nesuvokdami ir tada jis tikrai mūsų kūnui padeda daug mažiau, nei mes sąmoningų būdų įpriimam į savo kūną. Ir tai visas kompleksas, jisai labai smarkiai pagerina mūsų fizinę būklę, psichologinę būklę ir kas labai svarbu, gerbūvio jausmą. Tas vadinasi well-being arba gerbūvio jausmas. Bet o aš žinau, kad gana efektyviai šita technika arba šita praktika tvarkosi su stresais. Taip, tai yra viena iš veiksmingiausių streso valdymo priemonių. Ypač versle, važinau, versle. Darbe esu vedęs daug labai visokių užsiėmimų įstaigose. Tai tikrai žmonės, kurie taiko, net po trumpo mokymo, pavyzdžiui, po vienos, dviejų dienų mokymų smarkiai pasikeičia jų streso valdymo įgūdžiai. Ir tas, aišku, turi milžinišką poveikį jų darbingumui, pasitenkinimui, produktyvumui darbe, ypatingai tiems darbuotojams, kurie patiria daug įtampos, daug iššūkių. Štai mes paminėjome apie darbę taikymą, bet apskritai, šiaip kam jūs rekomenduotumėte taikyti tą šiuolaikinę mindfulness meditaciją, kam jinai labiausiai tiktų, kam jinai galbūt labiausiai reikalinga? Daugiausiai tyrimų yra su ligoniais, su sergančiais depresija ir nerimo sutrikimais, priklausomybėmis ir kitais sutrikimais. Antras rytis, aš vis dėlto manyčiau, kad labai dėlis efektyvumas ir įrodytas moksliniais tyrimais yra organizacijose, versle, produktyvumui didinti, našumui darbo, pasitenkinimui darbo. Ir trečias rytis, kurią aš šiuo metu vis noriu daugiau vystyti, tai pedagogikoje ir dirbant su vaikais, paaugliais ir jaunimu. Nes jie šiuo metu iš tikrųjų patiria labai daug iššūkių, visos išmanosios technologijos irgi veikia jų psichiką ir jie labai imlus naujovėm. Tai net trumpalaikiai mokymai arba trumpalaikės praktikos gali labai pagerinti jų visą likusį gyvenimą, o tai labai svarbu, nes tai mūsų ateitis. Ir tokios valstybės, kaip, pavyzdžiui, Britanijoje, Jungtinėse valstijose, Skandinavijos valstybėse, Airijoje, tam yra skiriama daug dėmesio, yra pamokos mokyklose. Nu, gana platus taikymo spektras. Taip. Tikrai, tikrai, tikrai. Juliau, na, nežinau, ar tai yra dabar mada, ar tai jau yra tikrai kažkokia panacėja nuo visų mūsų negandų. Tai turbūt niekas to negali pasakyti, kadangi, kaip jūs sakėte, čia reikia kitų sričių specialistus kreiptis, kurie viską žino. Bet aš išgirdau vieną labai svarbų dalyką, kuris man tai pasirodė apibendrina, tuos žodis sąmoningumas. Va, nes jo stoka, jo deficitas visose, arba daug yra sričių, kuriuose jo mums tikrai trūksta. Tiek stebint save,
tiek dėmesingumas, sąmoningumas savo pačių atžvilgių, savo sutrikimo atžvilgių. Kiek dažnai va, mes numojam ranką ten, ai, pasinervinau truputėlį, žinai, ai, susipikau su kažkuo, ai, nuovargis nuolatinis, ai, o kaip jis sako, ten mėnesis prabėgo, nepastebėjau. Tai va tas, man atrodo, yra labai svarbu. Taigi, tas pastebėti savo gyvenimą, kaip mes gyvenam, su kuo mes gyvenam ir netgi gal dėl ko mes gyvenam. Tai va čia, nesvarbu, ar mindfulness yra panacėja, ar mada, bet nauda jos akivaizdi, va, man atrodo, šitame aspekte, kaip jūs manote. Taip gyventi sąmoningą gyvenimą ir nuolat jį įsisąmonant ir nuolat grįžtant. Nes čia mintis ir idėja yra ta, kad ne kartais atsigręžti savo gyvenimą ir jį sąmoninti, bet padaryti tai kaip nuolatinį procesą ir gyventi sąmoningą, išmintingą gyvenimą, ko aš ir kviečiu radio klausytojus, kad bet tą galima padaryti tik tai nuolat praktikuojant, tik tai nuolat darant ir pradėti iš tikrųjų galima dėmesingai vaikštant, įsąmonant, kurią koją mes pradame eiti, kokį žingsnį mes žengiam, į kurią kryptį ir taip toliau, dėmesingai valgant, dėmesingai bendraujant, išklausant savo pašnekovą, padarant išminties pauzę ir po to tik tai atsakant ir atsakant tik tai, ką tu nori pasakyti, nei mažiau, nei daugiau, ir būtent, ir kad dėmesingai kvėpuojant, valgant. Kartais taip, valgant ir nuolat atkreipiant į gyvenimą visus jo aspektus, jungiant visą savo smalsumą ir geranoriškumą. Geranoriškumas, nuostabus žodis, ačiū labai. Juliau, šiandien kalbėjomės su gydytoju, psichoterapeutu, Lietuvos įsisąmoninimu grįstos psichologijos asociacijos prezidentu, Lietuvos biologinės psichiatrijos draugijos prezidentu, medicinos mokslo daktaru Juliumi Neverausku. Kalbėjomės apie meditaciją, šiuolaikinę meditaciją, kurią dar vadina mindfulness. Ačiū, Juliau. Dėkui jums. Laidos įrašą rasite Žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt. Iki kito šeštadienio. Medituokime. Ačiū. Dėka. Jūs klausotės Žinių radijo.